Dabar veidas sako, kad dienelė buvo. Ja, dienelė buvo, nes daug kopų, visos minkštos, minkštesnės ir dar minkštesnės. Ir kadangi pradžioje buvo akmenų, bandėm važiuoti su kietų slėgiu. Tai prisikamavom ten, tai galų galiau nusileidom ir kaip tyčia nuo to laiko jau akmenų nebuvo daug, kažkaip nei vieno rato ir nepramušėm. Tai ačiū Dievui, kad nusileidom tas slėgį, nes iš pradžių tai varau, lyg tai gerai atrodo, vienas blum, kitas prašau. Tai žodžiu, niekad nežinai, kas laukia toj trasoje, nes jeigu daug akmenų, tada rizikuoji. Bet šiandien tokių kopų, kaip sakėm su Paulo per neutralizaciją, ten galiorka, tai naktinės, nes nu, minkšta. Nu, bet organizatoriai perspėjo, kad šiandien L3 kopos ir plus minkštos ir su minkštom kišenėm, tai tą ir paturėjot. Šiandien kokius 4 kartus neužvažiavau, reikėjo suktis ratą. Tai jau reiškės buvo reikalų. Bet kai nusileidom slėgį iškart, mašina ir važiuoja ir viskas ir pataikom, tai žodžiu, manau, kad truputėlį per ilgai važiavom aukštų slėgių, bet sakau, niekad nežinai, kas laukia už kiekvienos kopos, nes čia ką jie parašo toje lentelėje, kas lauks, tai nesuprasi čia. Nes man toks vaizdas, kad čia 7% smėlis šiandien buvo. Tų akmenų buvo nedaug. Nu, žodžiu. Nu, akmenų nedaug ir žadėjo, tik tai pradžioje 10 km kažkur. Žodžiu. Kaip sakė Paula, one more day. O su navigacija? Easy. Easy buvo. Nu, žinai, man easy. Pau, tai nežinau, bet jokių problemų. A, dulkį daug buvo šiandien? Daug. Strigom už deprie, tai nu kokį 800 kilų varėm paskui. Po to kažkaip išsigaudėm. Ir nepriartės. Nors vietom vėjukas didelis, bet labai daug dulkį. Tai ką, ta prasme, šiandien tempas šiek tiek nukrito, nuo bendrai žiūrint pagal laiką. Ką, laukia rytoj, vėl per dulkis rautis į priekį. Ai, ką čia suplanuosi, žinai. Kuris iš raudonų stovėjo? Taranova? Turbūt, nes Loibas čia pirmas atrėkė ir taškėsi, nu, liko trečias, bet... Nes kažkuris bet Loibas raudonos, tai skrido ir skrido. Kažkuris raudonas stovėjo. Ai, ne, Nani Roma. Nani Roma, ne? Nani Romai kažkas. Nu, žodžiu. Sprandas? Pasikratėt? Yra toks, jaučiu, kad yra. Ačiū.